Gerbiama Ingrida, na, iš ties teko jums dalyvauti vyriausybės veikloje, kuri priiminėjo sunkius sprendimus ir nemažai jų yra pripažinti Konstitucinio teismo kaip antikonstituciniai, buvo padaryta žala, mokamos kompensacijos. Ar jums tai nebūtų moralinė kliūtis priiminėjant arba dalyvaujant vyriausybėje, priimant antikonstitucinius sprendimus, labai jautrius, na, pretenduoti arba būti šalies vadove, turint, na, tokį Konstitucinio teismo sprendimą arba konstatavimą? Na, tiesą sakant, jūsų vyriausybė irgi turi jau visą pluoštą Konstitucinio teismo sprendimų, kur... Mes tarėmės, nežinau, dėl sąlygo, aš ir galiu paploti, nėra sprendimų tokių. Nežinau, ar čia bus kliūtis ar ne kliūtis, bet aš tiesą sakant, šiek tiek dvejoju, ar jūs skaitėte Konstitucinio teismo nutarimus, apie kuriuos kalbate. Nebėjom. Jūs be jokios abejonės kalbate apie nutarimus dėl pensijų mažinimo, nutarimus dėl darbo užmokesčio mažinimo. Ir aš jums pasakysiu labai paprastai, aš gerbiu Konstitucinio teismo nuomonę, bet apgailestauju, šį kartą tikrai negaliu palaikyti tos nuomonės, kadangi Konstitucinis teismas pasakė labai įdomių dalykų. Konstitucinis teismas pasakė, kad jeigu Ingrida Šimonytė ir Andrius Kubilius būtų pasiūlę sumažinti visus atlyginimus, visas pensijas, mažiausias, didžiausias vienodų procentų, tai tada Konstitucinio teismo doktrinos va, to paaiškinimo požiūriu viskas būtų buvę gerai. Vienintelis dalykas, kuris buvo pažintas prieštaraujančių konstitucijai, tai yra didesnis naštos tiekimas žmonėm, kurie gaudavo didesnės pajamas. Tai tiesą sakant, aš nežinau, ką Konstitucinis teismas pasisakytų apie progresinius mokesčius šitoje šviesoje, bet ne, mano nuomonė, tie sprendimai buvo priimami siekiant solidarumo, siekiant, kad tie žmonės, kurie gali lengviau pakelti finansinės krizės naštą, ją prisijimtų didesnę. Na, Konstitucinis teismas pasakė, kad to daryti negalima. Ateityje, tikiuosi, tokių sprendimų nereikės, o jeigu jau reikės, tai tada iš jų bus pasimokyta.